Sveiki, mėly Lietuvos ryto televizijos ir portalo Lrytas LT žiūrovai, su jumis sveikinasi dienos aktualių ir pokalbių laida Lrytas tiesiogiai. Šią savaitę laidą vedu aš, Liucija Lenkauskaitė. Pradėsime nuo pirmosios šios dienos temos. Kolegė iš portalo Lrytas LT Indrė Šlikaitė rašo, kad pirmadienio pavakarę šalį apskriejo liūdna žinia. Mirė aktorius Almantas Vaišnys. Ši žinia sukrėtė aktoriaus bendražygius ir artimuosius. Susisiekus aktoriaus mama Alma Vaišnienė šivos rinko žodžius ir tramdė ašaras. Pasak jos gydytojų teigimu, jos 47 metų sūnus mirė nuo širdies veiklos sutrikimo. Statistiškai širdies ir kraujagyslių ligos vis dar yra labiausiai lietuvius kamuojančių ligų sąrašo viršūnėje. Tokie sveikatos sutrikimai gali sukelti nedarbingumą, o dažnu atveju baigti mirtimi. Nacionalinio transplantacijos biuro duomenimis šiuo metu širdies transplantacijos Lietuvoje laukia 43 donorai. Ta proga mūsų studijoje vieši biuro direktorė Rasa Pekarskienė ir su persodinta širdimi gyvenantis Piotras Ivanovas. Sveiki. Labadiena. Ponia Rasa, pradėkime nuo jūsų. Kaip noriai Lietuvos gyventojai priima sprendimą po savo mirties padovanoti savo organus donorystę ir pasirašo sutikimą donoro korteliai gauti? Ar keičiasi tendencijos? Tendencijos keičiasi. Tai čia ta džiugioji žinia, mes tą matom, kalbėdami apie organų donorystę įvairiuose akcijose ir kviesdami žmonės pasirašyti sutikimus donorystei. Galite stebėti tą pokytį mūsų interneto svetainėje ir auga tas donoro kortelių turėtojų skaičius. Dažnai mums priekaištauja, kad sako, auga nepakankamai greitai, kad tik tai iki 10% te turi tas korteles. Iš tiesų taip, statistika yra tokia. Tačiau dažnai mes akcijų metu išgirstam ir tokį pasakymą, kad kviečiam štai pasirašyti kortelę, o žmogus sako, kortelės aš neturiu, šiaip tai sako ir nenoriu pasirašyti, nes sako, aš su savo namiškiais esu šitą temą aptaręs. Ir jeigu ką, tai namiškiai žinotų, kaip tokiu atveju pasielgti, kai būtų konstatuota mirtis, jeigu gydytojai klaustų dėl organų donorystės. Tai situacija keičiasi, žmonės jau nebebėga nuo mūsų, kai mes pasiūlom pasirašyti sutikimą donoro korteliai gauti. Jau jie turi daugiau žinių, skaito, mato vis ir straipsnius, ir istorijas tų žmonių, kurie gyvena po transplantacijos. Tai yra nuostabus dalykas, nuostabus pavyzdys, kaip organų donorystė, kaip žmonių suteiktas pasirašytas sutikimas donorystei po artimojo mirties, kaip gali pakeisti gyvenimą tų žmonių, kurie beviltiškai serga ir ta vienintelė galimybė pasveikti yra organo transplantacija. Bet viena yra iš tiesų būti toje sistemoje ar ne, turėti kortelę ar jos gal ir neturėti, aš pavyzdžiui esu jau seniai pametus tą kortelę, nors žinau, kad sistemoje esu, bet kita yra būti jau tuo realiu, kaip pas jūs yra įvardinama, efektyviu donoru. Kiek yra tokių, pavyzdžiui, šiais metais, kiek jau buvo donorų, kurie davė savo organus kitiems? Smegenų mirtis buvo konstatuota 62 žmonėm, 32 tapo efektyviais. Kiti netapo efektyviais dėl dviejų priežasčių. Dėl to, kad netiko mediciniškai, reiškia, ištyrė gydytojai organus transplantacijai, kurie jau buvo galimi, reiškia, ir jie netiko mediciniškai. Dalis artimųjų nesutiko dovanoti donorystei organų. Tai, vat, o 32 jau yra tapę efektyviais ir dalis iš jų yra tie vadinamieji multiorganiniai donorai, kada iš jų buvo paimtas ne vienas organas, o keli, taip kad ir išgelbėtų jų tų skaičius yra didesnis. Tam, kad žmogus taptų donoru, tai yra gautų tą kortelę, jam reikia pasirašyti tą prašymą, kiek žinau, ir elektroniniu būdu galima tą daryti ir be abejo fiziškai. Kiek tokių prašymų pasirašyta, pavyzdžiui, per pirmąjį šių metų pusmetį? Kiek apskritai žmonės eina pas jūs ir sulaukėte kokios rauto? Panašiai apie 2000 šiemet jau yra pasirašiusių jų, o iš viso? Iš viso virš 30 tūkstančių. Tai, vadinasi, kas šimtasis Lietuvoje yra toje sistemoje, ar ne? Taip, galima sakyti taip. Tai skaičiai yra tokie,
bet tų pritariančių organų donorystiai tikrai yra žymiai daugiau. Ir tas mano minėtas pavyzdys, kada sako, kad mes kalbėjom šeimoj, mes vienas kito nuomonę žinom, kortelių ir taip toj piniginiai daug yra, kam ta kortelė. Žodžiu, mes vienas kito valią žinom ir tą sprendimą priimsim tinkamą, kaip jisai bus po mirties. Tai va, tai žodžiu, kortelių turėtojų skaičius yra viena, o pritarimas donorystei tai yra visai kas kita. Ir dažnai, kai yra konstatuojama mirtis, vat ir klausia gydytojai artimųjų, jeigu nėra tos kortelės pasirašytos, klausia artimųjų ir dažnai jie remiasi būtent kažkada girdėta, išsakyta tą mintimi to mirusiojo, kad taip, aš pritariu. Arba būna, kad žmonės pasako, jis gyvas būdamas nenorėjo. Tai tiesiog į tokius dalykus visada yra atsižvelgiama. Pirmasis šių metų pusmetis, čia besiruošdama laidai radau informaciją, yra įsimintinas tuo, kad birželio pabaigoje pirmą kartą šiais metais skrydžiam su donoro organais į dangų kilo organų donorystės procese talkinantis orlaivių pilotai. Tai vieno donoro širdį skraidino valstybės sienos apsaugos tarnybos sraigtasparnis, o kitą karinių jo oro pajėgų sraigtasparnis. Pone Piotrai, kokia yra jūsų dabartinės širdies atgabenimo istoriją, ar žinote ją? Nu, atskrido malūnsparnis, atvežė širdį iš Klaipėdos. Nu, paskambino man, ne, prieš tai man paskambino, aš tiesa, truputį atgal. Taip. Reiškia, aš gulėjau ligoninėj, pas mane buvo dirbtinė širdis dar pastatyta. Mhm. Ir gulėjau ligoninėje, patikrinimai buvo atvažiavęs ir man penktadienį mane išrašė namo, paleido pailsėti, o šeštadienį sulaukiau skambutį. Aš ten namuose pradėjau kuriant pirtį, skambutis. Nu ir sako, ar gali atvažiuoti. Čia skambino, man tada buvo rezidentas, dar dabar jau chirurgas Zorinas. Vos sako, ar galėsi atvažiuoti? Sakau, nu, jeigu reikia, tai atvažiuosiu. Aš dar mintį galvoj, man nebuvo, ne taip daug laiko praėjo po to, kai pastatė dirbtinį man širdį, kažkur tai 5,5 mėnesių. Mhm. Aš nepagalvoju, kad gali būti donoras. Va. Sako, jeigu galėsi, tai atvažiuok. Nu, atvažiuoti man tai ne taip arti. Ir čia buvo kažkur tai maždaug 2 valandą dienos buvo. Reiškia, nu, tai draugui paskambinau, tai Kurila Nikolajas toks, jisai dirba darbė, jam paskambinau, ačiū, jam jisai, ten, reiškia, jo atleido, jisai iš darbo, ten ir vadovas geras buvo, bet jisai buvo to vadovo pavaduotojas, nu, tai gal jam ir lengviau buvo. Bet vis tiek priklauso nuo žmogaus. Atsiprašė, žodžiu, iš darbo? Atsiprašė iš darbo, jie atvažiavo pas mane, atsisėdė mano mašiną ir mes greitai ir važiavom. Greitai mes važiavom, paskui sustikom tie ir policijos patrulį, jisai mus palydėjo ten dar truputį. Netgi taip. Nu, ir mes atvažiavom, nes po keliu važiavom, skambino, ar kur esi, nes dabar tai aš žinau, dėl ko jie skambino, anksčiau tai, nu, atvažiavom. Mane jau čia skyrė pirmam kardiochirurgiją, jau laukė manęs. Sakė, tau yra donoras. Tai tik ligoninėje sužinojote, kodėl važiavote? Nu, aš jau supratau, kad dėl ko aš važiuoju, nu, nes man Zorinas truputį pasakė. Nu, aš jau supratau, dėl ko. Nu, ir atvažiavau, čia mane greitai paėmė, padarė koronarografiją ir į operacinę. Nuvežė į reanimaciją. Ten reanimaciją aš laukiau, kol atveš donorą. O ten reanimaciją aš užmigau, jau neatsimenu. O dar papasakokite, kaip gyvenote su savo senaja širdim? Ne dirbtinė, bet senaja savo tikraja širdim. Iš pradžių viskas puiku buvo. Tarnavau kariuomenėje ir aktyvus, ir gyvenimas mano aktyvus toks buvo.
ir gyvenau kaime tenai, fiziškai reikėjo dirbti ir... O tai kas nutiko, kad vis dėlto prireikė naujos? O dėl ko 100% negaliu pasakyti, nes ir gripus sirgau, ir stipriai porą kartų sirgau, ir ar taip, kokį, nuo ko, 100% negaliu pasakyti, kad nuo to arba nuo to. Bet jautėte, kad kažkas blogai bet pasidarė. Bet paskui man nustatė 83-ais ar 85-ais metais hipertrofinį kardiomiopatiją. Čia Vilniuje, Santariškėje, man jau nustatė šitų dalykų. Ir man apie 20 metų aš gyvenau su šitų diagnozu. Pastoviai Santariškėse buvau. Bet aš buvau aktyvus, jokių problemų liktai ir nebuvo. Viskas tvarkoj. Ir beje, jeigu galima paklausti, kiek jums yra metų ir prieš kiek metų jums yra persodinta dirbtinė nauja širdis? Greit sukaks 70 jau sukaks, greit. Atrodot jaunesnis. O su nauja širdim? Šito, sausio trečio bus 70. Taip. O su nauja širdelą gyvenu jau virš 12 metų. Taip. Kiek truko operacija ir ką atsimenate apskritai iš to po operacinio laikotarpio? Kaip susigyvenote su savo nauja širdimi? Operacija kažkur tai 12 valandų trukdavo, jeigu tiksliai man pasakė, tai buvo. Nes kai buvo ta dirbtinė širdis, tai jau daug sudinkesnė operacija, tada jau reikia į tą išpjauti. Va, nu, pavyko man padarė, pasisekė ir vat, pasadina širdį, atsigavau, dabar vat, gyvenu. Kiek truko tas atsigavimo laikotarpis? Nu, sunkiausiai yra pirmi 2 metai, nes ir psichologiškai reikia sutaikyti, kad vat, pas tave jau tas iš galvos išmės tą mintį, kad pas tave jau svetimas kūnas yra dalis. Vat. Bet tokių minčių buvo? Nu, apie tai galvojote? Nu, tai iš pradžių, aš manau, kiekvienas galvoja, kad vat, gali kas nors. Manot, kas yra truputį suskaudės, vat, ai, lyg tai va, viskas. Jau kažkas tai ne taip. Vat, paskui praeina vėl. Nu, vat, šitų reikia pakovoti truputį. Bet labiau dėl to, kad bijote, kad kažkas bus negerai, ar labiau galvodavote apie tai, kad tai yra svetimo kito žmogaus, ne jūsų? Kad vat, blogai, kad svetimo žmogaus pas mane dar minčių tokių ir nebuvo. Tik tai vat, žinau, kad yra persodinta širdis, jau ne mano širdis ir... Vat blogai pasidarė, tai reiškia, nu, lyg tai vat ir viskas, tai toliau negyvenisi. Bet, nu, praeina su laiku viskas, ta praeina, reikia pačiam galvoj visku pertvarkyti, kaip sako, peregrusku kompiuteriu padaryti, nu, vat. Ir paskui patruputį, aišku, su protu. Reikia patruputį ir fiziškai, ir morališkai. O turit kažkokią sveikatingumo rutiną dabar, būdamas 70-osiuose savo metuose, ar turite kažkokią rutiną sporto, pavyzdžiui, gal kažką darote, koks jūsų aktyvumas? Aš darau visko tik tai su protu. Negalima daryti, nu, persistengti nereikia. O taip, patruputį, palaipsnių nereikia sėdėti, nes judėjimas judėjimas, tai čia yra sveikata. Kuo daugiau mes judam, kuo daugiau mes patruputį fiziškai apkravimą duodam, to mums geriau, nes iš pradžių svetimas kūnas ir mano kūnas, jie privalo prisitaikyti vienas prie kito. Nu, jeigu aš nepadėsiu, kas man padės? Reikia čia apsikrauti, apkravimą duoti truputį, kad širdena priprastų prie mano kūno, prie mano visko. Nu, tai čia po truputį reikia visko daryti. O sakykite, nesėdėti taip. Ar ta nauja širdis, ar jį plaka kažkaip kitaip? Ar jaučiate ką nors skirtumą? Ne. Viskas puiku, viskas tvarkoja, viskas normaliai. Aš pratęsiu Petro pasakojimą tiesiog apie tas veiklas, kokias dirba ir Petras, ir tas sveikatingumo rutiną.
yra po transplantacijos žmonių ir po širdies transplantacijų aktyviai sportuojančių, bėgančių ilgesnius atstumus. Mes, kai organizuojam kažkokią sportinę šventes, tai jie dalyvauja, va tie po transplantacijų žmonės. Ir kai jūs paskambinote, pakvietėte į laidą, pasakėte temą ir kad kviestumėt po transplantacijos būtent širdies žmogų, tai žinokit, vakar vargau ilgą laiką, nes vienas pjauna šieną, kitas turi darbų šiltnamyje ir vat kaip tik tuo metu jisai ten nutaręs kažkokius darbus dirbti. Trečias turi talkinti bičiuliui savo, nes pažadėjęs ten vėl ne tai, kad ten pašnekėti ar kortom pagroti, bet rimtus fizinius darbus dirbti. Aišku, kaip sakė Petras, reikia su protu ir čia jau gydytojai tikriausiai jiems duoda tų patarimų visą krūvą. Laikytis reikia tų ir režimo, ir vaistus reikia gerti labai sistemingai ir pastoviai ir visą laiką ir visą gyvenimą juos kai kuriuos reikės gerti. Yra tų tokių gydytojų priesakų. Ir Petras tai vat vienas iš tų, kuris labai, labai juos ir žiūri tuos priesakus. Ir čia iš tiesų gera vieta pereiti prie kito klausimo. Iš tiesų klausimas abiems. Kaip manote, ką reikėtų daryti vyrams, čia ir laidos pradžioje jau minėjau, kad tokios nelaimės, kaip pavyzdžiui aktoriaus Almanto Vaišnio, gegužę mirusio komiko Vytauto Šerėno ar jo kolegos 2014 metais mirusio Gintaro Ruplėno, kuris irgi 49 buvo, Vaišnys 47, kad tos nelaimės būtų retesnės, nes regis žmonės miršta dar galėdami nugyventi štai 20 metų. Reikėtų pasakyti tokį dalyką, kad ne visiems širdies ligomis sergantiems žmonėm transplantacija kaip gydymo būdas yra galima. Tai čia žmonės turėtų klausytojai suprasti, kad tam, kam gydymo būdas transplantacija yra reikalinga, tai yra atskira grupė žmonių, nustato tą diagnozę tokią, gydytojų konsiliumas, ten išsamūs tyrimai yra atliekami. Ne visiems širdies ligomis sergantiems žmonėms šitas gydymo būdas yra tinkamas. Tai vienas dalykas. O kitas dalykas, tai aš tai nuo savęs pasakyčiau, kad ko gero galioja ta pati pagrindinė taisyklė visiems mums nieko nejaučiantiems, na tas rūpėsi savo sveikatą. Jeigu jau pasakyta, kad kartą per metus mes turim pasidaryti kažkokius tokius budinčius tyrimus, tai juos ir pasidarykim. Nesvarbu, kad gerai jaučiamės, kad esam jauni, vat ir jauniem taip atsitinka. Tiesiog rūpinti savo sveikatą. Tikriausiai ir tie žmonės jūsų paminėti, na, nebuvo tie, kur nerūpestingi kažkokie, na, taip tiesiog atsitiko, būna ir tų staigių mirčių, čia jau nieko nepadarysi, bet ką galim nuo savęs padaryti, tai tikrintis taip, kaip rekomenduoja gydytojai. Nežinau, Petras gal turi savo patarimų. Ne, aš pilnai pritariu jūsų žodžiais, suprantat, bet čia tikrai reikia rūpintis, nu negalvoti, vat, man šiandie tenai su širdim kažkas tai skausmas kažkoks tai praėjo, nu mes dažniausiai nekreipiam dėmesio į to dalyko. Bet čia ir rimti dalykai, reiškia, reikia kreipti dėmesį, nu, susirdim nejuokaujam. Nejuokaujam, va, reikia nuvažiuoti, čia nieko baisaus tokio nėra ir sudėtingo nėra nuvažiuoti pas gydytoją ir patikrinti. Laiku patikrinsi, laiku išgydysi tą dalyką. Lengviau anksčiau tą dalyką pastebėti, negu vėliau, nes paskui gydymas visai kitoks bus. Tai daugiau reikia kreipti dėmesį ant savęs. Ir dar tada pabaigai, kaip jau sakiau, dar pereisime prie tų prieštaraujančių giminių. Jūs atsivežėte paveikslą šiandien į laidą, gal operatoriai pritrauks. Papasakokite, kas tai yra. Taip. Matau, kad jau rodo žiūrovams šitą piešinį. Tokius piešinius tikriausiai daugelis turinčių vaikučių tėvelių randa namuose, delniukų pritapšnotų, gal ir ant sienos kartais kliūva. Šitą piešinį mums padovanojo berniukas, jis piešė trupučiuką virš 2 metų būdamas ir jo istorija yra tokia, kad kai jam buvo 3 mėnesiai, jam buvo atlikta širdies transplantacija. Ir va tiem, kurie abejoja,
ištikus namiškio mirčiai, kad ar pritarti donorystei, sutikti dovanoti organus ar ne. Aš manau, kad šitas paveikslas turėtų pasakyti daug ką, kad ir mažiem reikia širdies transplantacijos, ir suaugusiems žmonėm, ir ta donorystė yra vienintelis būdas tam žmogui pasveikti. Tai išgyvendami didelį skausmą, didelę netektį ir šoką, ir pačias baisiausias ir sunkiausias emocijas, na, kažkaip reikia rasti savį jėgų, pritarti donorystei, tam, kad gyventų kitas, kuriam dar galima padėti. Nes mirusiam padėti galimybės jau nėra. Ir štai, vat, kaip ponas Petras, dar galima gyventi štai aktyviai ir sveikai dar šitiek štai metų, ar ne? Jo, galima. Taip, tai dėkojame Jums, kad atvykote į studiją, o mūsų laidoje trumpa pertrauka, po kurios grįšime ir kalbėsimės apie vėjaraupių protrūkį Lietuvoje. Likite su mumis. Tęsime laidą Rytas tiesiogiai. Kolegė iš portalo Rytas LT Giedrė Balčiūtė rašo, kad beveik ketvirtadalyje ugdymo įstaigų, vykdančių iki mokyklinio ar prieš mokyklinio ugdymo programas, bent viena grupė yra perpildyta. Dėl to didėja užkrečiamųjų ligų, traumų tikimybė ir kyla kitos grėsmės sveikatai. Dar gegužės pradžioje užkrečiamųjų ligų ir AIDS centras pranešė, kad stebima didėjanti sergamumo vėjaraupiais tendencija. Ta proga mūsų studijoje svečiuojasi šio centro direktorius, medicinos mokslų daktaras, profesorius Saulius Čeplinskas. Sveiki. Sveiki. Taigi, ponė Sauliu, kaip auga tie susirgimo skaičiai vėjaraupiais? Kiek per metus susirga vaikų ir po to, kaip tie skaičiai auga apskritai? Gal pradėkim nuo to, kad jau eilę metų Pasaulio sveikatos organizacija perspėjo, kad sukurdami modernų pasaulį, mes sukūrėm galimybę splist naujoms arba atgimt senojoms, jau kartais net užmirštoms užkrečiamoms lygoms. Ir jeigu konkrečiai vardint skaičiais, per paskutinius 50 metų netgi 4 kartus išaugo pasaulio mastu sergamumas įvairiom užkrečiamom lygom. Ir neatsitiktinai būtent šiais 2019 metais Pasaulio sveikatos organizacija tarp 10 pagrindinių grėsmių pasaulio žmonių sveikatai, įvardijo eilę užkrečiamų lygų grėsmių. Viena iš jų būtent atsisakymas ar susilaikymas nuo skiepų, kai jie yra prieinami. Na ir dabar turim tokią situaciją, kalbant apie vėjaraupius, kad tai lyga, kurią sukelia virusas, kuris yra labai lakus, labai greitai plinta iš vienos pusės. Iš kitos pusės šitas virusas, šitam virusui mes neturim imuniteto, jeigu nebuvom su juo susidūrę. Ir mes visi esam labai jam imlus. Kitaip sakant, jeigu susidursim ypač artimoj namų aplinkoj, nes pagrinde plinta tik tai uždarose erdvėse, kadangi labai jautrus virusas yra išorės aplinkos poveikiu, ultravioletiniams spinduliams. Čia aišku, kad pagrindinė reiškia plinta tada namų sąlygom arba uždarose kolektyvuose. Na ir aišku, šaltuoju metų laikotarpiu. Tai iš 10 žmonių 9 susirgs. Na ir paprastai šitie susirgimų pikai kartojasi, maždaug kartojasi kas 2, kas 5 metai. Ir taip, šiais metais per pusmetį mes diagnozavom arti 15 tūkstančių susirgimų vėjaraupiais, kiek praeitais metais ir ankstesniais diagnozuodavom per metus. Na ir nenuostabu, kad tėveliai daug žino apie šitą lygą, rūpinasi. Ir jeigu kalbėt konkrečiai, užkrečiamų lygų yra į centro tinklapyje, mes turim Google Analytics duomenim per 1 300 000 unikalių vartotojų. Tai dažniausiai būtent tėveliai ir skaito ir domisi informaciją apie vėjaraupius. Na ir iš čia galim pasakyti, kad ir auga paskiepytų pagrindę vaikučių nuo vėjaraupių skaičius. Jeigu kalbėt konkrečiai, tai, sakysim, išaugo lyginant praeitus metus ir už praeitus metus, tai maždaug 27% vis daugėja vaikučių, kurie yra paskiepijami nuo vėjaro. Bet užsikrečia daugiausia vis dėlto darželinukai ar ir vyresnių žmonių susirgimas? Užsikrės gali bet kuris asmo, bet dažniausiai serga vaikučiai nuo 2 iki 6 metų amžiaus. Na ir paprasčiausiai dažniausiai šita liga mažiems vaikams, kūdikiams
sunkiau, iki vienų metų serga daug sunkiau, skiepyti galima nuo 9 mėnesių, tai paprastai vaikučiai perserga lengvai šitą formą. Bet jeigu susirgs suaugę, tai jau gali būti sunkesnė lygos eiga ir sunkesnės komplikacijos. Vaikučiams pagrindinė komplikacija maždaug apie 5% supuliuoja tos žaizdelės. Lieka randai paskui ar ne? Va, lieka randai. Ir ką reiškia, sakysi, merginą, jeigu paskui ant veido lieka randai ar panašiai. Užtat, viena iš svarbiausių rekomendacijų, kuomet vaikutis, jeigu jau susirgo, tai stengtis, kad jis kuo mažiau kasytųsi. Ir va čia galim iš karto prisiminti tos varlyčių vakarėlius, kai tepdavo, sakysim, tą briliantinę žalumą anksčiau. Kodėl taip darydavo? Iš vienos pusės matosi tada, kada atsiranda nauji bėrimai, kur jau kitoj vietoj, kur jau nepatepta ta žaluma. Iš kitos pusės tai būdavo daroma dezinfekcija, kad būtent neįnešt odos infekcijos, bakterinės infekcijos į žaizdelę. Bet dabar turim daug efektyvesnės priemonės, kurios ne tik tai dezinfekuoja, bet ir nuima niežulį. Ir būtent mažėja rizika šitiems randams. Iš kitos pusės, ypač vyresniam amžiui, jeigu susirgti vėjaraupiais, tai gali būti įvairios kitos komplikacijos, gali būti netgi invazinės lygos. Ir vat, sakysim, prieš tai buvo reportažas, kur ponas Petras kalbėjo apie tai, kad jam po gripo išsivystė komplikacija. Tai iš karto noriu pasakyti, kad vėlgi, mikropasaulis neatleidžia klaidų. Iš vienos pusės, jeigu mes sudarysim galimybę užkrečiamom lygom plist, tai jos ir plis. Dar daugiau gali sukelti įvairias komplikacijas. Atrodytų gripas tokia nekalta infekcija, ar ne? Bet žiūrėkit, iš vienos pusės suserga nuo 5 iki 10% gyventojų. Apie 20% vaikučių kiekvienais metais suserga gripu. Ir gripas daugiausiai mums visiems, mūsų biudžetui, kainuojanti užkečiama lyga. Prieš laidą su operatorium diskutavot ir sakėt, kiek milijonų kainuoja Lietuvai? Per 22 milijonus mums visiems privalomo sveikatos draudimo fondui kainuoja vien tiesioginės gripo gydymo išlaidos, dar daugiau virš 30 milijonų netiesioginės gydymo išlaidos, ir čia aš kalbu tik apie gydymo išlaidas, o kur kitos išlaidos, kiek netenka mūsų, sakysim, būtent pramonė, galų galia, kiek, ką reiškia, kai tėveliai negali eiti į darbą, kai serga vaikučiai. Taigi, grįžtant prie vėjaraupių, lygiai taip pat, tai vis tik tai suserga, jeigu apie 15 tūkstančių per metus, šiais metais per pusmetį 15 tūkstančių. Taip, dauguma jų, visi galbūt pasveiks be kažkokių tai komplikacijų ir panašiai, bet vis tik tai netgi šita prasme, tai yra tam tikra našta. Bet kalbant, tai čia vaikai, darželinukai, bet ar suaugusiųjų sergamumas dažnėja? Su suaugusiais yra kiek kita situacija. Kodėl mes dabar, sakysim, aiškiai galim atsakyti, kodėl geriau paskiepyti vaikutį, negu kaip kurios mamytės galvoja, kad gal tegu jisai persirga ir kuo mažesnis persirgs, tuo lengvesnė forma persirgs. Dėl to, kad vaikai persirga lengvesnė forma, mes jau aptarėm. Bet problema yra kita, kad šitas virusas sukelia ne tik tai vėjaraupius. Vėjaraupiai tai pirminė ta lyga, kur dažniausiai persirga vaikai. Bet persirgus vėjaraupiais, virusas lieka nugaros smegenų mazguose ir lieka jis ten latentiniai formai. Ir toliau jau loterija. Ir maždaug iš 10 dviems žmonėms paskui vėliau nusilpus imunitetui dėl vairių priežasčių. Gali būti ir jaunesniam amžiui, bet pagrindė, sakysim, virš 50 metų arba turint tam tikras kitas chronines sudėtingas ligas, kur vėlgi silpina imunitetą, būtent tuomet išsivysto kita liga, taip vadinama juostinė pūslelinė. Ką tai reiškia? Tai reiškia tuomet, kad pažeisto nervo įnervavimo vietoje atsiranda bėrimai ir skausmingi bėrimai ir skauda tą vietą. Ir dėja, tos neuralgijos gali labai dažnai pasikartoti. Ir tai tikrai yra labai nemaloni liga. Va iš čia galima atsakyti labai paprastai ir aiškiai, kad paskiepijus nėra viruso, viruso nelieka organizme, tik tai stimuliuojama imuninė sistema. Tai vienas iš aiškių argumentų tam, kad vėliau nebūtų tų sudėtingų komplikacijų, vis tik tai verta pasiskiepyti. Ir jau minėjau, kad kuo toliau, tuo daugiau tėvelių tai supranta. Kalbant apie suaugusius, jeigu neaišku, ar jūs sirgot ar nesirgot, ypač rekomenduojama pasiskiepyti vėlgi tam tikrom tiksliniam grupėm.
Na, pagalvokim kokiom. Logiška, kad tiem, kas pirmiausiai dirba su vaikais. Taip. Vaikų kolektyvuose. Lygiai taip pat logiška, kad toms jaunoms moterims, kurios ruošiasi tapti mamytėms. Nes būtent nėščiai moteriai susirgti vėjaraupiais yra labai pavojinga. Galimos įvairios sunkios komplikacijos iki persileidimo tiek, ir taip toliau. Tiek vaisių, ar ne? Visai teisingai. Na ir atitinkamai, vėlgi abėcėlė ta pati visiems žmonėms, kurių imunitetas yra nusilpęs dėl tam tikrų priežasčių. Ir sakėt netgi, kad tos vakcinos iš esmės skiriasi vaikams ir suaugusiesiam, ir suaugusiesiam kainuoja net kelis kartus brangiau, ar ne, iš tiesų? Vaikučiams vakcina, žiūrint, kur skiepytis, gali kainuoti šiai dienai nuo 30 iki 70 eurų vieną dozę. Suaugusiems vakcina yra visiškai nauja, nors prieš tą patį virusą, bet kitokia vakcina. Ir jinai, mano žiniom, sakysim, komercinė, endemikė kainuoja šiai dienai, lyg tai buvo 167 eurai. Žodžiu, tikrai jos, dideli pinigai tarsi. Taip, pinigai yra nemaži, bet paprasčiausiai, na, aš įsivaizduoju, kad labai svarbu, kad mes medikai padedame jūsų žiniasklaidos, na, pasakytume operatyviai tiesą, kokia jinai bebūtų, kalbant apie mūsų sveikatą, apie galimybės ją išsaugot. Na ir šita galimybė yra. Kuo tai grėsia, jau aptarėm. Prieš laidą iš tiesų kalbėjom, prisiminiau savo vieną artimą draugą, kuris ten maždaug 21 persirgo vėjaraupiais ir atsiminus, kaip jisai sunkiai sirgo, tai tie 160 ar kiek ten bebūtų tų eurų, tarsi atrodo, kad vis dėl to verta, nes ten tikrai žmogus labai labai sunkiai pernešė ir kaip ir taip. Visi žino, kad su vėjaraupiai suaugusiam amžiui tikrai yra taip. Sunkiai labai. Lygiai taip pat prisiminkim, ką reiškia persirgti gripu ir paskui reikia persodinti širdį. Pavyzdžiui. Su vėjaraupiais lygiai taip pat gali būti labai sudėtingos komplikacijos, jeigu tai tampa invazinė infekcija, gali pažeisti bet kurios organus. Iš kitos pusės suaugusiam žmogui, jeigu aukšta temperatūra jau vien tai, kaip alina organizmą. Toliau beria ne vien tik tai. Mes įsivaizduojam galbūt, kad vien tik tai oda išberia, bet jeigu išberia, sakysim, burnos gleivinę, jeigu akių gleivinę, jeigu šlapinimosi takų gleivinę, tai vien pats šlapinimas jis tampa labai skausmingas. Taip kad tai yra tikrai gan sudėtinga infekcija, ypač vyresniam amžiui. Dar pakalbėkime apie kitą tarp vaikų populiarią ligą – skarlatiną. Ir prieš laidą irgi sakiau, kad jau tarsi labai seniai buvau ištarusi šitą žodį gyvenime, nes čia tikrai toksai iš praeities tarsi atėjęs dalykas, bet štai kolegė iš sveikatos skyriaus sakė, kad dabar vėl yra, jie padaugėja susirgimu. Taip, susirgimus skarlatina lyginant paskutinius metus išaugo 2,8 karto. Ir susirgimų yra diagnozuota virš 2100. Čia vėlgi reiktų pasakyti, iš vienos pusės tai galima siet galbūt ir su susirgimais vėjaraupiais, nes paprastai po pakelimo susirgimo vėjaraupiais pakyla ir susirgimų skarlatina. Reikia suprasti, kad skarlatina sukelia taip vadinamas A grupės B hemolizinis streptokokas, jeigu kalbėt paprasčiau, tai yra bakterija, kuri iš tos grupės bakterijų yra, sakykime, taip pati pikčiausia ir jinai yra labai plačiai paplitusi mūsų nosiariklėse. Dažniausiai vaikučiai, maži vaikų kučiai gimė, sakysim, neserga, kadangi turi antikūnius iš mamų, dažniausiai saugia žmonės, jau saugia būna žmonės, arba jie būna persirgę, arba lengvesnė, arba netgi nežino, kad jau gali turėti antikūnius, bet tyrimai rodo, kad, sakysim, virš 10 metų moksleivių apie 20-25% turi savo nosiarikliai tą bakteriją. Tai yra ne tik tai antikūnis, bet ir tą bakteriją. Tai reiškia, šitie vaikučiai arba šitie jau vėliau suaugę, kurie turi savo nosiarikliai tą bakteriją, reiškia, turi galimybę susirgt vėlgi nusirpus imunitetui, ar dėl tų pačių vėjaraupių, ar dėl gripo, ar dėl kažkokių kitų priežasčių, vis tik tai viskas gamtoje tarpusavėje susiję, jie gali susirgti būtent streptokoko sukeltą infekciją. Kokia tai infekcija? Paprastai dažniausiai tai būna pūliniai uždegimai gerklėje ar tonzilėse, bet gali būti įvairūs kitokie pūliniai susirgimai. Ir lygiai taip pat, jeigu tai, sakysim, nueisi kitus organus, ypač jeigu bus taip vadinamos invazinės formos, tai yra, jeigu išplis per kraują, gali būti įvairūs dalykai. Ir reumatas, ir širdies lyga, ir inkstų, ir kepenų lyga, ir panašiai. Tai retas dalykas. Skarlatina
taip pat yra pakankamai retas dalykas, bet maždaug apie 10% būtent žmonių, kuriems jau šita bakterija sukelia lygą, sukelia būtent skarlatinos formą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad vėlgi pakyla aukšta temperatūra, paprastai skauda gerklę, galvą, bendro negalavimo simptomai. Ir po kiek laiko atsiranda tie specifiniai bėrimai. Ir vat skarlatina vėlgi taip pat galima užsikrėsti ar kalbant, kosint, čiaudant, ar netgi per užterstus aplinkos daiktus. Na kaip vakcinos? Vakcinos čia nėra, gydom antibiotikais, bet ką reiškia užteršti aplinkos daiktai, na aš kaip pavyzdį pasakysiu. Sakysim, kambario temperatūrai paliktame svieste, apie 2 paras bakterija gali išlikti, būtent ir išlaikytas savybės, kad kitas žmogus suvalgęs gali užsikrėsti. Na ir čia savaime aišku, kad mes prieinam prie to, kad kokios apsaugos priemonės. Vakcinos nėra, jeigu susidursi ir pakankama dozė nebus pakankamo imuniteto, tai gali susirgti, reiškia apsaugos priemonės yra tos pačios pagrinde higiena. Supratau, tai dėkojame Jums, kad atvykote į studiją, o dabar mūsų laidoje vėl trumpa pertrauka, po kurios grįšime ir kalbėsime apie virtualią realybę. Likite su mumis. Tęsime laidą Lrytas tiesiogiai. 2 kartus per mėnesį portale Lrytas LT žiūrovai gali stebėti mokslo populiarinimo laidą 42 apie gyvenimą, visatą ir visą kitą. Apie ką šiandien kalbėjosi su pašnekovais, mums papasakos pats laidos autorius ir vedėjas, portalo Lrytas LT technologijų ir mokslo skilties redaktorius Adomas Rutkauskas. Sveiki. Labalina. Taigi, Adomai, kaip supratau, laida buvo apie geolokacinius išplėstosios realybės žaidimus, ar ne? Taip. Kas tai yra? Skamba sudėtingai, bet iš tikrųjų viskas yra pakankamai paprasta. Daugelis turbūt įsivaizduoja, kas tai yra orientacinis žaidimas, kur pagal žemėlapį turi atvykti į vietą ir pasižymėti, kad tu ten atvykai ir vykdyti kažkokią tolesnę užduotį. Čia yra kažkas panašaus, tik tai galbūt labiau sužaidybinta ir pasitelkiant šiuolaikinės technologijas. Vietoj to, kad atsižymėtum žemėlapį, tu pats žemėlapį turi telefone, tai yra programėlė ir atvykęs į lokaciją, tu dėl jos, galima sakyti, kaunėsi. Yra 2 frakcijos ir kurie iš jų užima. Tiesiog paspaudė, kad aš pirmas atėjau ir tada jin priklauso tavo frakcijai. Na ir visą tai daroma pakankamai sudėtingų, sofistikuotų lygių, kai žaidėjai būna 100, 1000 ir dėl teritorijos, dėl viso miesto, kartais dėl šalies vyksta tokie virtualūs susirėmimai, tam tikri virtualūs mūšiai. Ir kaip supratau, šį šeštadienį Kaune vyks kažkoks čempionatas? Taip, kas keletą mėnesių visame pasaulyje, kitose miestuose vyksta tokie žaidėjų susibūrimai. Ir dabar jau 3rd kartą Lietuvoje ir 1rd kartą Kaune vyks toksai žaidimas, tai yra žaidimas Ingres ir žaidimo Ingres dalis Anomalija, kurios metu šiame tik mes susilaukti kažkur apie 700 iš viso žaidėjų. Tai bus dalis svečių, bus dalis lietuvių. Laidos tema buvo tokių žaidimų vertė ir nauda, ar ne? Tai kokia ji yra? Taip, iš tikrųjų atrodo, kad čia tokia žmonės žiūri telefonus, vaikšto priminant, gal maišosi visiems po kojų, kas tame yra gero. Iš tikrųjų, gero yra pačiam žaidėjui labai didelis tame, kad tai priverčia judėti. Tai yra paprastai kompiuteriniai žaidimai kaltinami tuo, kad jie verčia sėdėti prie kompiuterio, gintis kalorijas ir nejudėti, nesportuoti. Aš pažįstu žmonių, kurie dėl Ingres konkrečiai šio žaidimo yra nuėję daugiau negu 12 tūkstančių kilometrų per kokius 5-6 metus sudėjus. Na, tai vienas iš tų yra, kad tai priverčia judėti. Antras dalykas priverčia tave nueiti į tokias vietas, kur niekada šiaip nenueitum, kurios tu žinai, bet jos nenuveda tavęs niekas senai. O čia žaidimas, visa bendruomenė įtraukia tai atrandi naujas vietas. Kuo tai naudinga visuomenė, ypač miestams patiems, aš skaičiau, tai yra didžiulis turizmo išnaudojimo galimybės. Nes, tarkim, jeigu miestą atvyksta apie 1000 žmonių, kiekvienas iš jų palieka bent jau 100 eurų, tai vis dėlto pakankamai nemažas biudžetas. Vilniuje paskutinį kartą, kai vyko žaidynės tokias Vilniuje, tai buvo daugiau negu 1000 žaidėjų. O didžiausios žaidynės, kuriuose man teko pačiam dalyvauti, tai man atrodo buvo ar tai Milane, ar tai Vienoje, buvo 3500 žaidėjų iš viso pasaulio. Na tai iš tikrųjų įvertinus viešbučių kainas, pinigus išleidžiamus viešbučiams, maistui, pragyvenimui, pramogoms, miestu, tai yra pakankamai neblogas indėlis, sakyčiau. Ir kokio apskritai, gal gali pavardinti pavadinimus tų žaidimų, kad mūsų žiūrovai žinotų, ką parsisiųsti ir ką žaisti? Na, pas turbūt sudėtingiausias, toks labiausiai sofistikuotas, tas labiausiai primenantis tos karinius simuliacinius veiksmus, tai yra Ingres. Taip pravadinsis, Ingres su 2 S gale. Paprastesnis galbūt yra garsusis Pokemon Go,
kuriame nereikia kovoti tarpusavyje komandomis, bent jau tiesiog gaudi virtualius padarėlius tikrojoje realybėje. Ir nesnei yra pasirodęs naujausias žaidimas Harry Potter Wizards Unite, kuriame, kaip išduoda pavadimas, vyksta Harry Potter visatoje, na ir jis dar pakankamai ankstyvoje stadijoje, bet irgi jau sulaukia nemažai žiūrovų. Dar mėgstantiems dinozaurus galėčiau parekomenduoti Jurassic Alive, man atrodo, tai vadinasi, kurtas pagal Jurassic World, Jurassic Park franšizę ir tiesiog miestą reikia ieškoti dinozaurų. Kam yra didelis privalumas šio dalyko, kad ten dinozaurai atkurti pakankamai tiksliai, tad galima pasirinkti tikrai neblogų ir paleontologinių žinių. Supratau, tai dėkojame Jums už informaciją. Žiūrovai gali 42 laidą rasti mūsų Facebook kanale ir Elrytas TV kanale. Lygiai taip pat ten galite rasti ir mūsų transliacijų įrašus. Šiandien su Jumis buvo Liucija Lenkauskaitė, netrukus reporteris ir sustiksime rytoj. Iki.